Ką gi, sveikinu visus susirinkusius į šitą, kaip čia pavadint, seminarą, kaip čia. Atsinaujinamas dienas, bet čia darbas grupėse tai vadinasi. Ne, tai gerai. Padirbkim grupiai, kažkokį reikia uždavinių jums duoti. Parašysim kontrolinį darbą. Tai bus labai sunku visus įvertinti iš karto. Juokauju, aišku, pirmiausia malda, pradėkim gerai. Vardant Dievo Tėvą ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Vienas trybė Dievo, tu mus myli be galo, sukūrėjai pasaulį, atsiuntėjai savo Sūnų mus išganyti, siuntėjai Šventą Dvasią, kad mes būtume pašventinti kaip bažnyčia. Ir būdami Šventosios Dvasios šventovėmis, ateitume pas tave, dangiškas vis tėvė kartu, su Sūnumi ir Šventąja Dvasia gyveni ir ieško tave per amžius, tik labai prašome palaimint šį laiką. Mūsų buvimą kartu, tikrai, kad būtų mūsų vidiniame augimui, mūsų didesniam įsipareigojimui šventumui, Kristuje, Šventoje Dvasioje, kuris vienas trybė Dieve gyveni ir aš patau per amžius. Taip. Tai seminaro tema, kaip čia pavadinti, darbos grupėse, ne Šventosios Dvasios dovanojama laisvė. Kalbėti apie šventą dvasę ir visą laiką malonu yra kalbėti apie tą dvasę, nors katalikų bažnyčiai mes nedaug turim tų temų kol kas šventosios dvasios arba turim tokių keistų dalykų, ta prasme, kad tik tai viena šališka galbūt, aš prieš tai dar noriu tokių keletą momentų išryškinti apie tą kovą kalbas, nes aš esu formuluota, kad tai yra kova su kūnu, su pasauliu ir su demonu. Arba su velniu, ne? Bet yra labai svarbus kai kurie momentai, kurie mums iš tikrųjų yra tiesiog būtinai reikia įsidėmėti. Kas įvyko apaštalų darbuose aprašyta po Jėzaus prisikėlimo ir po Šventosios Dvasios atsiuntimo. Ką nusprendė apaštalai, ką jie nusprendė padaryti. Atsiprašau, dar net prieš Šventosios Dvasios atsiuntimą. Tai va. Pirmam skyriui, išmeningės aš nematai. Suras, aš čia citatą noriu surasti. Tai yra pirmas apaštalų darbų skyrius ir kas yra labai svarbu, apaštalo Petro žodžiai. Taigi vienam vyrų, kurie draugė su mumis vaikščio visą laiką, kol Viešpats Jėzus buvo tarp mūsų, pradant Jono krikštu ir baigiant Jėzus iš mūsų paėmimu, reikia kartu su mumis tapti jo prisikėlimo liudytoju. Čia kalbama apie Motiejaus išrinkimą apaštalų. Dabar kodėl šita vieta yra labai svarbi? Jeigu mes įsigilintume, kalbam apie šventąją dvasę, apie kovą, apie tikėjimo liudijimą, visi tie dalykai pasidaro tokie gana fragmentiški, kai mes nuo šventoj dvasė, kaip mes įsivaizduom, kaip šventoj dvasė veikia. Jeigu dabar pradėčiau visų klausti, kaip veikia šventoj dvasė, kas ta šventoj dvasė, nu tai galim pasakyti, taip, šventoj dvasė yra švenčiausios trybės trečiasis asmuo. Dabar kaip jinai veikia, čia jau sudėtingesnis klausimas. Neretai mes ir atsinaujinimo, neatsinaujinimo dienos, išgydymo pamaldose, ten mes dažniausiai akcentuojam tokį charizminį šventosios dvasios veikimą. Nu, tai kažkas įvyko, ne, kažkas išgyjo, kažkam galva nustojo skaudėti, ar ten kojos ataugo ar panašiai. Ne, šis tiek šaržuoja, bet gali būti ir taip, kodėlgi ne. Kažkam tai demonai išėjo ir panašiai ir panašiai. Bet čia yra iš tikrųjų toks, kaip pavadinčiau, toks antrinis šventosios dvasios veikimo pasireiškimas.
Čia nėra pagrindinė šventosios dvasios veikimo forma. Ir forma, ir užduotis tikrai nėra pagrindinės. Dabar, kodėl aš čia perskaičiau, čia galima būtų tą ilgesnį citatą paskaityti, bet čia primenu tik tai perfrazuosi istoriškai, ne, kad apaštalas štai susirinko, sako, parėję susirinko aukštutinėme kambarė, kur buvo apsistoję, ten buvo Petras, Jonas, Jokūbas ir Andriejus, Pilypas, ir Tomas, Baltramėjus, ir Matas, Alfėjus, Jokūbas, Simonas, Polusis ir Judas, Jokūbo brolis. Jie visi ištvermingai ir vieningai atsidėjo maldai kartu su moterimis ir Jėzaus motina Marija bei jo broliais. Ir toliau, vieną dieną atsistojus tarp brolių, ten buvo susirinkę apie 120 asmenų, Petras tarė. Broliai turi išsipildyti rašto žodžiai, kurio šventoji dvasia pranašingai ištarė Dovido lūpomis apie Judą tapus Jėzaus suėmėjų vadovu. Jis juk buvo mūsų būryje ir turėjo dalį šioje tarnystėje. Bet čia prasideda iš tikrųjų kalba apie šventą dvasę, turėjo dalį šioje tarnystėje. Bet jis niekšybės kainą įsigijo sklypą, paskui stačia galva polė žemyn, plyšo pusiau ir visi jo vidurė išėjo. Tai pasidarė žinoma visiems Jeruzalės gyventojams. Ir nas sklypas jų kalba buvo pavadintas Hakeldamachu, tai reiškia kraujo sklypas. Beje, psalmyne parašyta, jo kiemas dykvietė te pavirsta ir tegul niekas tenai nebegyvena. Tegul kitas perima jo pareigas. Taigi vienam vyru, kurie draugė su mumis vaikščio visą laiką, kai viešpats Jėzus buvo tarp mūsų, pradant Jono krikštu ir baigiant Jėzus iš mūsų paėmimu, reikia kartu su mumis tapti jo prisikėlimo liudytojo tėva. Būtent apaštalo tarnystė, kas yra? Čia yra pati esmė Jėzaus prisikėlimo liudijimas. Tai kai kalbame apie šventą dvasę, tai mes turime kalbėti apie visas kovas, turime kalbėti tokiam labai dabar geras mums kontekstas, yra Velykų laikas, velykinis kontekstas ir be šito konteksto mes negalime kalbėti apie šventąją dvasę. Štai reikia labai susistatyti labai aiškiai tą tokį skelbimo rūmą, ką kalba mums raštas, ką kalba bažnyčios mokymas, kas vyksta, kas realiai tos šventosios dvasios veikimas, koks jisai yra. Ką nori šventoji dvasia, ką Dievas pats nori mums pasakyti, nes taip labai gaunasi kartais, na, gali gautis labai fragmentiškai visi tie dalykai, tokie tik šiltas, aš žiūrėjau, visai nenusirengsiu. Nors kaip prisimena, karalius Dovydas šoko prieš tos ten, prieš sandoros skrynią išsirengęs ir nieko, gerai. Tiem buvo blogai, kurie iš jo pasižaidė. Tai čia neturi jokių aliuzijų. Taigi, todėl norėtųsi man tai prieš tos kovas kalbant, kad nebūtų tas mūsų kalbėjimas primityvus, aš taip negalvojau, nes jis turi būti labai rimtas su palieku atsinaujinimo diena, tai padės susiformuota mūsų tokia, visai kitokia samprata, kas vyksta, kas aš esu, aš tik gal paskaičiau net tą citatą, prisikėlimo liudytojas. Ir čia yra esmė. Apaštlas yra prisikėlimo liudytojas. Dabar kalbėti apie šventą dvasę mes galim turėti keletą kontekstų. Vienas iš kontekstų toksai pradėsime turbūt nuo atbulos pusės. Mes šiek tiek tokios protestantiškos įtakos turime ir iš vienos pusės gerai, kadangi jie pažadina mūsų, sakysime, tam savotiškai tokiam gyvesniam, laisvesniam veikimui. Bet iš kitos pusės, jeigu ko doktriniam tokiam kontekste arba tokiai doktriniam pasaulyje, tai labai suredukavo šventosios dvasios veikimą tik tai iki charizminio veikimo. Ne? O iš tikrųjų ir skiriasi protestantiškas matymas, kaip veikia šventoji dvasia ir katalikiškas. Protestantiškam mąstymė mes susidurėm su šventosios dvasios veikimu, kurie veikia pliūpsniais tokiais, veikia ten, kur nori. Jeigu dar žiūrėtume Liuterio mokyklą ir Kalvino mokyklą, kuri turi tam tikras labai plačias, nu, plačius atgarsius visame pasaulyje, kadangi visos paskui protestantiškos bendruomenės gimė būtent jų kontekste, jų toj užuomazgoj, tai vėlgi tada kalbama apie tokius, nu, apie šventosios dvasios veikimą būtent per asmenis, nepriklausomai nuo nieko, nepriklausomai nuo bažnyčios, nepriklausomai nuo bendruomenės, bet daugiau toks kaip maldos grupės veikimas arba tam tikrame asmenyje
veikimas. Tuo tarpu mes susidurėm, jeigu skaitam šventą raštą arba imam katalikišką mūsų doktrinos mokymą, tai šventosios dvasios veikimas turi kur kas gilesnį tokį ir solidesnį veikimo apimtį. Ir čia aš nenoriu kažką supriešinti, tiesiog yra mokymai, yra istorinis, kaip sakyti, kontekstas, yra dogmatinis kontekstas. Ir mes būtinai jo turime paisyti, nes jis mus ugdo, jis mus stato ir mus labai praturtina. O kadangi šiandieną mes, nu kaip iš tos komunistinės eros atėję, ir ne per daug tų žinių turim arba neįsigilinam, jo labiau, kad pneumatologija, ne ta, čia mokslas apie šventą dvasę, net ir katalikų bažnyčių kiliavimą, tai lyg to buvo praktiškai apleistas. Tai mes dabar galim tiesiog vėl atgaivinti ir paimti tai, kas mums ir prisiminti, kas mums yra patys esminiai dalykai. Tai dabar, kodėl apie tą liūdimą pradėjau kalbėti, nes žmogaus gyvenimo tikslas, ne, tai sukūrimas žmogaus yra dėl ko mes esam sukurti. Ir dabar vėl ortodoksų bažnyčia neseniai visą Velyką šventėme, savaitę anksčiau šventėme. Tai vėlgi yra iš tikrųjų viena bažnyčia, kuri suskilo 11 amžiuje ir kuri labai aiškiai iškėlė kelis momentus šventosios dvasios veikimo šiek tiek skirtingų būdų. Ortodoksai labai aiškiai vardina, kad žmogus turi būti sudievintas žmogus. Įsivaizduojate, mes katalikų bažnyčia šiek tiek latinų tą teologiją, labai daug kitų tokių reikšmingų momentų, atpirkimo momentą išryškino, šventoji dvasia dalyvauja kur? Šventoji dvasia dalyvauja su Dievu Tėvu, aišku, visą trybę, bet pasaulio kūrime. Šventoji dvasia visą laiką dalyvauja Kristaus įvykė, visą laiką. Kristus nebūna be šventosios dvasios. Labai įdomus gali iškirti klausimai, kodėl sako, Jėzus mažai kalba apie šventąją dvasią. Iš tikrųjų labai nedaug kalba. Kodėl? Todėl, kad jam nereikia kalbėti apie šventąją dvasią. Jisai ten, kur Jėzus, ten šventoji dvasia yra. Jam nereikia apie kažką trečią atrodytų kalbėti, nes jisai siunčia šventąją dvasią. Jo veikimas yra šventojo dvasioje ir jo buvimas yra su šventąją dvasią. Ta momentas labai įdomus, ne, kad iš tikrųjų ten, kur Jėzus, ten veikia šventojo dvasia ir visa trejybė veikia, tai vėl šventojo dvasia veikia atpirkimo momentai. Ir trečias momentas yra koks? Yra bažnyčios momentas. Šventojo dvasia, arba kitaip tariant, Kristus kaip subūrė savo bažnyčią. Bažnyčia negalėtų susiburti ir negalėtų veikti be šventosios dvasios veikimų. A kodėl šventoji dvasia taip reikalinga? Mes galvom, kad mes čia gudrus ir susibūrėm pasiklausyti kažko, pašlovinti, gal šiek tiek sužinot, gal šiek tiek pasimelt, gal šiek tiek emocijų, bet reikalas tai kur kas gilesnis yra. Už tai skirtumas, sakysim, tarp to, na, sakysim, tos nuskurdintos, ten tos teologijos, kurie atėjo po Liuterio ir katalikiškos teologijos arba ortodoksų teologijos yra didžiulis, milžiniškas skirtumas. Mes esam pašaukti būti bažnyčia, būti sudievintais ir dar ne viskas. Ar vyksta toliau pasaulio išganimas po Kristaus mirties ir prisikėlimų? Vyksta. O kaip jisai vyksta? O čia, štai jeigu apie kovą kalbėti, tai ta kova nėra tokia primityvi, mes filmą pasižiūrim ir dar kažkokie egzorcistai ir panašiai, nu ten demonai cypia, kaip įdomu, ne, nu, gal įdomu, gal baisu šiek tiek, nu, psichika stringa, nu gerai, daktarai darbą turės irgi įdomu. Tai va, bet iš tikrųjų tai kur kas gilesnis yra tas kovos momentas ir net ne kovos, pergalės iš tikrųjų momentas. Šventoji dvasia veikia labai konkrečiai keisdama mus. Ir sudievindama mus, kad mes, būdami panašus į ką? Į Jėzų Kristų, nors mes esam tokie, čia dar kalbėti ilgai, ne, tokie kaip Petras, tokie kaip Jonas, aišku, labiau Petro pavyzdys labai geras, kuris ima ir išsižada tris kartus, ne, bet jisai Petras šios dienos, o skaitinys pirmas labai geras buvo iš apaštalų darbų, bet įsivaizduokit, Petras nesmerkia tautos seniūnų, ten yra labai įdomu, jis nesmerkia žydų. Nes mes sako, jūsų vadai iš nežinojimo tai padarė. Kodėl iš nežinojimo? Nes jis pats nuėjo kokį kelią. Išdavystės kelią ir pastatytas Dievo, ima ir kalba Jėzaus vardu. Ir ne tik kalba, bet sako ten, ne, kaip apaštalų darbo sako, duok ranką kelkis tam vaik ir vaikščiok. Tai va. Dabar vėlgi už tai grįžtų prie šventosios dvasios veikimus, jis nepaprastai svarbus yra. Mes galim katekizme čia daug dar galėsim pasižiūrėti momentų, bet kad susistatytų mūsų tas požiūris, kas vyksta, šventoji dvasia nemastoma yra be bažnyčios.
Ir bažnyčia be šventosios dvasios. Nemastoma, nepažįstama, neegzistuoja. Ir kai mes sakom, bažnyčia, eklezija, susirinkimas, tai nėra šiaip sau susirinkimas. Tai yra Kristaus kūnas, kuriam vadovauja pats Kristus šventoji dvasiai. Ir mes visi esam to kūno nariai, nepakartojami. Už kiekvieną Kristus yra numiręs asmeniškai. Ir kiekvienam Kristus asmeniškai per bažnyčią, per sakramentinių būdų yra išlieję savoje dvasą. Ar ten gali būti kitoks šventosios dvasios papildomas veikimas, paskui pažnygysime, ne? Bet dabar, kodėl, ką tas reiškia? Tai reiškia, kad Kristuje per šventąją dvasią mes tampame naujas kūrinys, visiškai naujas kūrinys. Ir tas kūrinys labai įdomus, jeigu mes pasižiūrim pradžios knygoje, ne, tai nu, nėra šia bažnyčios toks mokymas, bet daugiau teologinė nuomonė, bet skaitom ką. Kristus, dar atsiprašau, Dievas sukūrė žmogų pagal savo paveikslą ir panašumą. Paveikslas visi mes esame nuo gimimo paveikslas, visi. Panašumas, tai galima mąstyti, teologinė tokia mintis yra, kad panašumas, kad mes turime tapti kokiu būdu, šventai dvasiai veikiant ir mus ugdant, mes vis labiau ir labiau ir labiau atsiliepdami Dievui, pasidarom panašesniais vis iš tikrųjų į Dievą tokį, koks jis yra, ką tai reiškia. Aš peržengiu savo ribas. Kokias ribas? Čia yra kova. Kūno, proto, pasaulio reikalavimo ribas. Aš peržengiu demonų visas gundimas ribas. Aš peržengiu, todėl kad šventoji dvasia mane ūdo. Įgalina tiesiog mane keistis. Nes labai paprastas klausimas. Ar galėtų tas pats Petras, kuris tris kartus išdavė atsistoti ir pasakyti, kad dabar štai aš prisimu tas pareigas, būsiu bažnyčios vadovas, atstovausiu Jėzų ir čia jūs manęs klausykite ir visi tą pripažįsta. Būtų neįmanoma, jeigu nebūtų veikusi šventoji dvasia, kuri išliejama labai konkrečiai. Tai štai šventosios dvasios veikimas nemastomas yra be bažnyčios. Neįmanoma atskirti dvasios nuo bažnytinio buvimo. Ir jeigu mes bandom atskirti, tai mes iš tikrųjų tą padarom dirbtinai ir labai nuskurdinam savo pačių buvimą ir savo pačių veikimą bei savo pačių pažinimą. Čia už tai nereikia supriešinti tų dalykų, bet tą pilnatvę suvokti. Ką šventoji dvasia, ką Dievas daro, kodėl Jėzus atsiuntė šventą dvasią. Jis būtent atsiuntė mus, kad pasikeistų mūsų, nenoriu iš tų gudrių žodžių vartoti, bet galima ontologinis, ane, arba jau pati būtis mūsų pasikeistų, visiškai pasikeistų. Nes kaip Jėzus pasilieka? Jis pasilieka būtent per savo bažnyčią. Štai, jeigu taip kalbėti, tai ką nori Viešpats padaryti? Žiūrėkime, mes litaniją turim, sakysim, arba čia katekizme daug prirašyta apie šventąją dvasią. Bet šventoji dvasiai galina pažinti Dievą. O, tai dabar reikia kalbėti apie kokius dalykus, tai dar grįšiu prie sakramento, ne paskui, pažinti. Per sakramentus mes labai konkrečiai gaunam šventąją dvasią. Konkrečiu būdu, be jokios abejonės. Visi iki vieno. Tai labai svarbus momentas, jeigu mes žiūrėsim šventąjį raštą, tai Paulius ypatingai, jūs esat šventosios dvasios šventovė. Gal jūs nežinote, kad jumyse gyvena šventoji dvasia, tuomet esate atmestini, teisingai? Ir taip toliau. Tai va. Ką tas reiškia? Aš esu šventosios dvasios šventovė, man skirtas prisikėlimas, aš esu pašauktas prisikėlimui. Ką sako pašto darbai? Motiejus, reikia išrinkti manų, ne, jie net nutarė motiejus, paskui būtų straukio, tiesiog metė. Bet reikia vietoj Judo Jėzaus prisikėlimo liudytojo. Kodėl dabar tas be galo svarbu? Ne šiaip su atėjau aš ant šitos žemės, ane? Dievas kūrėjas šventoji dvasiai sukūrė, bet atpirktas Kristaus tampu, kuo? Šventai dvasiai vedant prisikėlimo liudytojų. Šitas labai svarbus stuburas. Už tai, kad visokios ten tos charizmos, charizmėlės, jos ten aplimpa kaip mėsa aplink viską. Bet čia yra Dievo sukurtas, Kristaus atpirktas, šventai dvasiai patepant, tampu prisikėlimo liudytojas. Dabar kodėl tas yra labai? Iš kur tas įmanoma? Mes kalbėjome apie bažnytinį buvimą. Bažnytinis buvimas ką tai reiškia? Bažnytinis buvimas tai reiškia, kad Dievo tauta visa, suburta, yra Kristaus kūnas. O kas įvyko per Kristų pasaulyje? Per Kristų įvyko žmonijos atpirkimas, išganimas arba atstatymas, galime įvairius žodžius vartoti. Bet
Šiaip dar paėmus įvyksta Dievo teisingumas. O ką reiškia teisingumas? Iš tėvo rankos išėję, nors nuodėmė mūsų žalojo, mes kaip bažnyčia sugrįžtame taip pat į tėvo ranką. Nėra šiaip sau, kad aš susigalvojau, ar kažkaip kitaip, niekaip aš kitaip nesugrįšiu į tėvo rankas. Ir tai yra Dievo teisingumas. Nepriklausome mes velniui. Ir šitas pasaulis, nors jis yra pasaulio kunigaikštis, nepriklauso piktai dvasiai. Dievo kūriniai mes esame ir priklausome tik tai Dievui. Ir Dievo galia esame sugražinami. Tai šitas stubras yra labai svarbus, tos tikėjimo stubras. Dievas sukūrė, nuodėmės užžydė, bet Jėzus išganė ir vėl aš grįžtų pas viešpatį. Bet grįžtų ne savo jėgomis, bet vedamas per bažnyčią šventosios dvasios. Ir štai be sakramentinio buvimo mes negalime įsivaizduoti pasaulį, nes bažnyčia tai yra ženklas, nes ką mes skaitame Vatikano antro susirinkimą, nesu nutarimuose. Jėzus Kristus yra tėvo sakramentas, yra žodis ištartas, parodytas pasauliu. Per šitą žodį pažįsta pasaulis tą, kuris išgano. Mes esam, kas yra bažnyčia, bažnyčia yra Kristaus sakramentas. Ir bažnyčia nebūna be sakramentų. Raneris gražiai kalba, sako, bažnyčia formuoja sakramentą, tiksliau, bažnyčia teikia sakramentus, sakramentai stato bažnyčia, bet nei vienas sakramentas neveikia be šventosios dvasios. Ir tai yra konkretus veikimas, kur nėra jokios abejonės. Pakrikštė ir tu tampi šventosios dvasios šventuoju. Mane pakrikštė, aš tampu šventosios dvasios šventuoju. Nereikia abejonės man jokios, ne kažkur kažko ieškoti. Įsivaizduoti, mūsų sudievinimas vyksta jau čia ir dabar. Jis įvykęs yra. Ir jis yra neatšaukiamas. Tas yra be galo svarbu. Mūsų sudievinimas. Štai kai negalim kalbėti primityviai apie kažkokią kovą, čia mes su kažko grumsime. Čia vyksta mumise didžiulė, sako, malonė, tai yra Dievo veikimas pasaulyje ir mumise, bet mumise kaip bažnyčioje Kristaus kūne. Ir mes ne po vieną gyvenam. Ir mes ne savo tik tai gyvenam. Ką šventas rašo, sako, vienas narys kenčia, visi nariai kenčia, vienas džiaugiasi, visi džiaugiasi. Tai yra mūsų ta bendrystė, kokia šventoji dvasė bendrystė. Tai va taip, kad tas labai svarbus momentas yra buvimo kartu, supratimo, kad mes visi esam šventosios dvasios gavėjai ir šventoji dvasia kiekvieną veda skirtingų kelių. Mes negalim atsistoti kito vietą, mes negalim užimti kito vietos, mes negalim kitam net pasakyti, kaip tau reikia gyventi. Ir mūsų tie patarimai dažniausiai būna nevertingi, jeigu ne dvasiai. Tai niekam nereikalingi. Nes kiekvienam viešpas savo kelių veda, savo išganimą yra pagrindiniai principai. Ne? Mylėk Dievą, mylėk artimą, klausyk viešpatės, klausyk 10 Dievo įsakymų, laikykis bažnyčios įsakymų, bet tai yra tavo interpretacija, kokia, kaip tu tą padarysi. Vienas galbūt norės šokti kaip Dovydas su apatiniais, o kitas galbūt su didžiausiu paltu apsivilkęs bus, tegu būna tiesiog. Tegu gyvena kiekvienas savo keliu, tegu eina, o kas jis skirtumas? Laisvė, ne, bet tai, štai kalbama apie tikrą laisvę, tai štai apie kovą kalbėti, mes turim tokį dalyką pasakyti, kad piktoji dvasia iš mūsų atima laisvę, Dievas mus duoda laisvę. Tada noriu supriekti būtinai prie to sakramentinio buvimo. Tai yra tikras, tikrai mes gaunam, tai bažnyčia yra erdvė, susirinkimas, kaip norim vadinti mane, Kristaus kūnas, bet čia mes gaunam šventą dvasią ir 100%. Dievas būrė tautą, dabar toks momentas dar labai svarbus. Išganimo momentas tai reiškia pasaulio perkeitimas Dievo malonėje. Pasaulio perkeitimas, ne šiaip savo. Ir kai mes susibūrėm, galvojom, kad aš čia kažkaip lengviau tą gyvenimą prastumsiu ir kažkaip pas viešpatį nukeliausiu, taip neišėjus. Ir aš taip norėčiau, jūs taip norėtume, visi mes norėtume, kuo lengviau, aš manau, ne? Kaip? O neišėjus. A kodėl neišėjus? A už tai, kad bažnyčios pašaukimas būti atstovauti Kristų. A Kristus ką sakė? Manęs klausė ir jūsų klausys. Mane niekino ir jūs niekins, mane persiekio ir jūs persiekios. Jūs esate kas? Žemės druska ir pasaulio šviesa. Įsivaizduojate. Ir mes dažnai norėtume susitraukti ir pasislėpti kažkur kamputyje, ne? O kaip nors ramiai patogiai pagyvensiu, plėžiukiai pagulėsiu ir manęs nejūdink niekas. A čia atvirkščiai sako, kokia dvasia, sako, ką tas Judas ką atsisakė? Prisikėlimų liudytojo. Dar netėm iki vieno punktą, labai svarbu, dar ateisim, jeigu laikas čia uždėjau. Tai va,
prisikėlimo liudytojų. O liudytas tai kas yra? Matomas ar nematomas? Regimas ar neregimas? Neišės būti neregimas. Neišės, aš irgi jau pavarsiu galvo iš proto, neurotika ir taip toliau. Vis, nu, mes visi vienodai panašus. Silpni žmonės. Atsistok, šnekėk, peržink per save ir taip toliau. Aš šito reikia, nes kitaip neįmanoma, bet tai vyksta dvasioje, ne dėl savęs, bet dėl to, kad pasaulis būtų perkeistas malonė. Tai va, taip, dabar ateinam prie kokio momento, tai labai svarbus yra bažnytinis momentas, mes būdami suburti, ne šiaip savo susibūrim, bet mes jau išgyvenam buvimą šventoj dvasioje, todėl kad esam Dievo karalystės jau dalyviai. Tik tai tie, kad dar yra galimybė prarasti, ne dėl nuodėmių, bet šiaip mes jau esam dalyviai. Todėl, kalbant apie kovą, pirmiausia, reikia kalbėti apie tos tikrus ir teigiamus dalykus. Mes esam pašaukti su dievinimu ir su dievinės mumise vyksta. Mes esam pažengti šventoje dvasė ir šventoje dvasė mumise tikrai yra. Dievas, o, apie maldą. Kokiu būdu Dievas išklauso mūsų maldų? Nu, schema tokia struktūrinė, labai paprastai, šventoje dvasė. Mes per krikštą kreipiamės į Dievą šventoje dvasė, nes net netiesiogiai į šventosius kreipiamės. Nes mūsų maldos pas šventosius patenka tik šventoje dvasė. Tai būtent už tai mes esam galim ir turim būti maldos žmonėmis ir ta malda keičia pasaulį. Ne todėl keičia, kad mūsų mes labai gudrus ar ten kažkokiam ypatingai galim pasimelsti. Bet todėl, kad mes jau esam sudievinti, esam išaukštinti, esam Dievo karalystės jau nariai. Jau esame. Bet tas uždavinys yra sunkus. Už tai, kad prasideda ne kiti kūniški dalykai, kasdieniai dalykai prasideda. Bet dar prieš tai dar porą žodžių nepasakyti apie tą sakramentinį buvimą. Tai už tai sakramentų priėmimas visų, ne, krikšto sutvirtinimas, komunija arba eucharistė, ta prasme, atgaila ir taip toliau. Visi sakramentai be galo svarbus šventoje dvasė. Mūsų ugdo, stato, gaivina, veda, kaip šios dienos ane Jono buvo pirmas laiškas. Kas mūsų įdeda į pas viešpą, teikia ir prašykia, tau bus atleisti iš tikrųjų praeitą sekmanį. Kam atleisti, nuodėmės tiems jos bus atleistas. Įsivaizduojat, kas vyksta bažnyčioje? Ar mes įsigilinam, kada, ką tai reiškia išpažintis, pavyzdžiui, aš tik per daug nesustosiu šitai vietu, bet kam atleisti, nuodėmės tiems jos bus atleistas. Kas vyksta? Vyksta teismas. Ne šiaip su, vyksta teismas. Kieno vardu? Dievo vardu, suvidoju. Paprastas žmogus staiga jame, čia, kasdienybė, vyksta Dievo vardu teisimas, pasaulis teisimas. Ir atleidžiama tau, dovanojama, nuvaloma. Tai čia yra, niekas tas, ne viena malda nevyksta be šventosios dvasios. Kiekvienas, sakysim, pamaldas, tai yra visos tam tos maldos, jeigu struktūra piklėse tą vadiname, šventosios dvasios šaukimą. Paprasčiausia dalykėlį paprašo pašventinti kryžiaus ženklą, bet tame visą laiką yra šventosios dvasios šaukimas. Ir šventoji dvasia visame, kame savo bažnyčioje, šventoji Kristaus bažnyčiai, buvoja šventoji dvasia. A kokia ta bažnyčia yra? Keturias žymės, žinoma, ne? Viena, šventa, visuotinė ir apaštalinė. Taip, teisingai. Tai va, dabar, kaip unam, sanktam, katolikam, apostolikam. Taip. Tai tas yra, ką tai reiškia? Bažnyčia yra pastovė misijoje. Misijoje. Būti misijoje, tai yra. Mes už tai visi esam misiją pasiūsti. Visi absoliučiai. Kiekvienas skirtingų būdų. Kiekvienas. Toliau, bažnyčia kokia yra bendruomenė? Pranašiška bendruomenė. Pranašiška bendruomenė. O pranašų gyvenimas koks? Pasižiūrėkime, nu, kokį nors prisiminkim pranašą, kuriam ten lengva buvo gyventi. Jeigu čia žiūrim šventą raštą irgi plaukia Jokūbo, Jokūbo pagavėl, aišku. Sako, Elijo, galima surasti, kaip gerai rasi, ne taip svarbu, aišku, bet sako, jau šitas, kaip jis tas, Elijas, sako, buvo vargo žmogus kaip ir mes. Tai va, na, čia be kinių nematau, kaip greitai. A, nežiūrėsiu gal. Na, nesvarbu. Žodžiu, apie pranašus. Bažnyčia yra pranašiška ir misijinė bendruomenė. Ar imsi Jeremiją, ar imsi bet kurį pranašą, tą patį Ezechielį, ar kurį visų gyvenimas buvo kupinas įtampos, bet kupinas taip pat ir džiaugsmų ir pergalės džiaugsmų. Štai mes galime
kalbėti Dievo vardu. Dabar ką reiškia kalbėti Dievo vardu? Ką pranašas pirmiausia daro? Jis nukreipia į teisingą kelią, paskelbamas tiesą apie Dievą. Pirmiausia, jis nekritikuoja pirmiausia. Bet jis pirmiausia pasako tiesą, kreipia tautą ir tik po to perspėja. Perspėja, sako, baigės, ne to keliu einam. Jeigu bažnyčia dabar yra pranašiška ir misijinė bendruomenė, tai kas gali mus ten baisiai mylėti arba būti labai lengva? Jeigu reikia ką padaryti, paskelbti, reikia to tiesoj stovėti ir galų gale reikia taip pat ir būti savotiškų ženklų ir priekaištų, galbūt netgi kartais. Bet ne to piktybinių priekaištų, bet virkščiai kviečiančių. Sustokite, atsiverskite, pamastykite, pamatykite, išgirskite ir taip toliau, ir taip toliau. Tai yra bažnyčios kalbėjimas, bet jis būtinas dėl ko? Dėl pasaulio išganimo. Dievas myli absoliučiai visus. Absoliučiai visus. Hitlerį, Putiną ir taip toliau. Visus. Visus. Mes ne, jisai taip. Bet mes pakviesti būti užimti vyrišką poziciją. Paskelbti tiesą. O tai yra sunku. Tai dabar už tai, kai kalbam pradėti apie tą kovą kalbėti, tai ką mes turime, ne, apie pažinimą kalbėjau. Pažinimas. Šventoji dvasia įgalina mums pažinti Dievą. Tai mes galvojame, ne kaip pažinti, taip, kviečia tą protingumo darybę ugdyti. Bet mums padarė žingsnį, Dievas duoda 10 žingsnių į priekį mums patiems, supratimo žingsnių. Kaip eiti, ką toliau daryti ir taip toliau, galima apaštalų darbų 5 skyrių pasižiūrėti, ne kaip Ananijas ir Safyra atėjo ir bandė Petrą apgauti. Ir Petras kaltino, sako, už kiek ten tą sklypą pardavėjai. Tai čia yra toks labai labai šalutinis dalykas, tai čia, kas mus dažniausiai šities dalykai sužavi, kad štai, žiūrėk, slaptingus dalykus žino. Bet kur kas svarbesnius dalykus šventoj dvasia duoda, tai yra pažinimo dvasia. Dievo gelmių, Dievo veikimo, mūsų pašaukimo pažinimo dvasia. Atpažinti save, kaip jau minėjau, kaip pašauktą su dievinimu žmogu, atpažinti. O čia jau svarbiausias dalykas dabar kalbėti apie kovą. Nuo ko mes šiandieną daugumą kenčiame, nuo ko? Ypač Lietuvoje, jau čia psichiatrai visi skelbia, rašo, jau daugiau mažiau pradeda kalbėti. Taip, depresija užpuolė, visus praktiškai, jie ten sako, kad, nu iš pradžių prieš 4 metus, kai atsimenu, kai jau nebuvo plakatai, 25% Lietuvos gyventojų kenčia nuo psichinių sutrikimų. Na, net keista buvo, galvo, žiūrėk, kaip pradėlašyti. Čia prieš 4 metus. Dabar sako, pusė gyventojų. Ir sako, už kelių metų bus 90%. Aš manau, kad jau dabar 90%. Nu, na, patys žinom, kaip gyvenam. Tai jau dabar jau apie kovą pradėt kalbėti, ne? Tai aš noriu, kad užsifiksuotų ta pirmoji dalis. Labai svarbu, mes esam pašaukti su dievinimu, bet esam misijinė ir pranešiška bendruomenė ir iššūkių va tieko. Tokiem žmonėm kaip Petras, tokiem nuodėmingiem žmonėm iššūkių va tieko, bet šventoj dvasiai mums tikrai veikia. Ir dabar mes susidurėm su labai konkrečia realybė dabar. Kodėl klausia Lietuvoje įvairių čia paaiškimų, kodėl tik daug depresijų, neurozių ir visokių kitokių sutrikimų. Tai vienas ten kažkur čia skaičiau, nesako, nu ir psichiatra dabar ten anglų, dar kažkas sako, jis. Bet iš jų tai yra realybė. Mūsų tėvai, ne, čia Rūnas sėdė, pusbrolis mano. Mūsų tėvai ką, išėjo iš karo, ne. Senelis tai man dar, ne, miręs, bet 2 karus matė. Dabar mūsų tėvai ten kiek po 1 karą matė. Bet jie iškentė tą siaubą, bet prisiminkit po to, kas buvo. Trėmimai, ne. Ir po to totalinis melas. Čia šį čia, kur dabar stoviu, čia mes sakom VDU salė. Man tai yra politinio švietimo namų salė. Ir aš dar atsimenu, kai paėdavom, čia mes čia kažkokie, o čia labai stebino, tai krėslai ko gero tie patys, ką? Nauji, bet raudoni irgi. Ir čia smegenis kalaudavo, tai čia net užėti nesilgau, čia tik tai ponė rinkdavas, čia prisimenu, kas tai vyresnė. Tai va. Ir totalinis melas buvo, totalus. Viskas melas, absoliutus, bet piktybinis. Dabar mums
Reikia nemaišyti, dabar vyksta manipuliacijos. Tai yra skirtingi dalykai. Bet mes galim kalbėti, ką norim. Ne? Tada atsimenat visi, sugalvo, visi pasakė, Brežnevo gražiai kalba ir visi čia. Tai ką aš noriu per daug neįsiplėsti, bet turim tokį paveldą, kuris yra labai sunkus paveldas psichologinė prasme. Psichinė, psichologinė, dar dvasinė, visom prasme yra sunkus paveldas. Kodėl? Už tai, kad baimė, kiek baimės gimdė. Tėvai, tik nekalbėk, nekalbėk, nesakyk, kieme nekalbėk. Mokyklai sakai vieną, namuose kitą, gatvėje trečią. Kaip kaimynas pažiūrėjo, taip tai jaunimui sunku suprasti, kad buvo įmanoma taip gyventi. Iš tikrųjų gyvenam lagerio sąlygomis. Drąsiai galima, aš tai galvoju, kad mes kaip pasižiūrėjau, yra tokia knyga, neškia, tas potrauminis sindromas vadinasi, ne? Tos iš karo, kai grįžti. Tai labai panašus požymė, kad mes visi gyvenam kaip iš karo grįžę, žinai. Vyresni, žinai, mano kartos, tas vyresni žmonės. Visi kažkokie, tai, žinai, įsibaugę, vidinės laisvės nėra. Aišku, aš esu kitų psichologam, reikia darbo daug labai psichologam, kam nori, tikrai čia užteks va tiek to darbo. Bet kita vertus, pažiūrėjus per dvasinę prizmę, kas vyksta, vyksta kova, kad kaip sunaikinti žmogų. Ir dabar ką šventoji dvasia mums gali padėti? Pažinti savo pašaukimą, tikrąjį pašaukimą. Pažinti Dievo dovanas, kurias Dievas mums duoda. Pažinti iš tikrųjų tikrai tą žmogaus tokį orumą ir tą padaryti pastovėtas. Pažinti bažnyčios mokymą, ką sako apie žmogų. Apie save kaip apie paslaptį, bet ne apie suniekintą paslaptį. Nes pažinkime, nežinau kaip ten, bet Kaune, tai čia kaugom ten, ne, kiemuose visur to niekinimo. Ir dabar daug, ta kultūra tokia niekinimo. O krikščionio kultūra kokia yra? Būtent statymo kultūra. Mes Dievo žmonės, mes Dievo vaikai. Ką sako, ne, apaštalas Paulius sako, visuomet džiaugitės Viešpatyje, ir vėl kartu džiaugitės jūsų meilumas, tai būna žinomas visiems, Viešpats yra arti, ne. Sako ką nors tą frazę, Viešpats yra arti. Sako ar ne? Ką sako? Viešpats yra arti. A? Sako ar nesako? Sažiningai. Nemeluokit kaip anais laikais. Tai aišku, turi kalbėti, bet po truputį atšiltų ir širdys, ne? Pažįstant Viešpatį, pažįstant jo gerumą, įsimastant, įsigimint ir prašant pastovę Dievę atgaivink, tu mane atgaivink. Ir prie ko mes turime ateiti? Prie maldos galybės, bet prie kitokios maldos. Neužtenka tu, ne apie prie potyrę gerai labai, bet kaip mes juos turim kalbėti. Kad asmeniam santykį su Viešpačiu, kuris mane nori sudievinti, kuris dievina mane, kuris mane myli be galo, bet jis nežiūri mus kaip į masę, mes pripratam kaip į masę žiūrėti, jis žiūri į mane asmeniškai, žvelgia kiekvieną iš mūsų, įsivaizduoja, žvelgia Dievas, o mes, nu galvojam, nu tai, jo, tai Arūnas geresnis už mane, ne? Aš neblogas žmogus, bet jis geresnis, nėra taip, nepilnavertiškumo komplekso pilno atieka, ne? A kodėl ne jisai, ne aš, visi mes vertingi, įsivaizduoju, kur ta laisvė tikroji. A kodėl jos nėra? Štai, kad mūsų sužeidė labai giliai sužeidė. Ne vidinį išgydymą reikia. A kaip ateis vidinis išgydymas? Įvairiais keliais, bet pažįstant Dievą, pažįstant jo planą man. Nepaisant to, kas aš ten senas, gražus, negražus, bet Dievas man turi planą. O ar mes įvertinam tą, kad Dievas man turi planą? Labai paprastai. Misija. Nes už tai klausau, bažnyčia yra pranašiška ir misinė bendruomė. Čia Karlo Ranerio labai gražus kalbėjimas. Iš, tai va, apie tą, kaip tik dar ir Romai rašiau, ten disertaciją iš tikrųjų privadytasi. Bažnyčia yra pranašiška ir misinė bendruomenė. Pranašiška ir misinė bendruomenė. Dievas man turi misiją, ne? Žinau, kad užsimiršta šitą dalyką. Užmiršta, tai atrodo tokios gražios misijos. Bažnyčios misija kokia? Liūdėti pasaulį prisikėlusi Kristų ir perkesti pasaulį malonį. Graž, labai gražiai skam. Bet kaip susiduria asmeniškai, galvo, tai aš nieko čia negaliu. Jie va, jie ten, o ten, kampe, kurio aš veidų nematau, jie ten gali, jie ten. Arba ten Antanas va sėdė su baise barzda, suprantė. O, kietas vyras visai gali. Aš kalbu apie, aš nežinau kaip jum, bet man tokia psichologija dar tikrai užėdavo. Aš tai ką aš čia? Sižiuoja ir nieko, kas tada? Ir nieko tada blogai. O iš tikrųjų tai nereikia net klausti, neįvertinti nereikia.
Dievas mums kiekvienam turi misiją, viskas. Man turi ypatingą, kiekvienam iš mūsų ypatingą misiją. Kokią misiją? Būti Dievo žmogum. Ir ką jisai per mus padės, visiškai nesvarbu. Mes norim rezultatų ir viens kito įvertinimo. Mums labai svarbu, kas mane kaip įvertins. Bet ne čia esame. Tai už tai dabar kalbam apie šventą dvasinę, tai, sakysim, čia kūnas, ne, tai iš kūno eina labai daug tokių, iš tos psichikos eina labai daug tokių dalykų, kurie dėl mūsų sužeistumo mums tiesiog stabdo, mums trukdo būti Dievo žmonėmis, būti tikrąją bažnyčią pasaulyje. Ko reikia velniai? Velniai to reikia, kad nebūtume tikrąją bažnyčią pasaulyje. Tai už tai šitai vietoj, kuo labiau pažinsime, ką sako šventasis raštas ir ką sako bažnyčia, tuo labiau mes iš tikrųjų tapsime tikraisiais bažnyčios nariais. Tuo labiau atstovausim bažnyčią, tuo labiau išreikšim savyje bažnyčią, tuo labiau šventoji dvasia per mus veiks. Ne nuo mūsų išminties, ne nuo mūsų supratimo, net ne mūsų žinių, visiškai ne nuo to priklauso. Paprasčiausia, nuo paprasto, bet to nuo širdumo, to atsiverimo Dieve, tu mane pašaukė, tu ir veiki mane. Bet čia yra labai lengva pasakyti. O tai paimti ir patikėti, kad Dieve dabar mes sugalvosim, čia visi susirinkę už kažką pasimelsim ir įvyks. Lengva ar ne? O čia šventosios dvasios vedimas ir mumise visose šventoji dvasia paskelbiam. Ir čia va katalikų, kad bažnyčios katekizmas, atstovas, kuris. Čia aiškiai parašyta, bažnyčios mokymas, visi krepia, kad šitieji turi šventą dvasią. A čia šventas raštas yra Jėzaus žodis, nu, ne tik Dievo žodis, jis tai. Ir parašyta visi šventosios dvasios šventovė. Nu ir ką dabar šventosios dvasios šventovės? Padarysim kokius stebuklus apie šį. Aš čia taip šaržuoju šiek tiek, ne, mes negalim reikalauti, Dieve, dabar aš tavo vardu padarysiu stebuklą, čia, na, čia jau tada bus negerai. Čia jau puikybė tokia, ne, bet paprasčiausiai tikėt, kad Dievas yra mano tėvas, kuris veikia manyje, mylėdamas mane. Tai va čia ta kova su kūnu yra. Mano kūnas silpnas, aš pats silpnas, linkęs į visokius dalykus. Tai yra aistros mane tampa, ne, katekizmas gerai rašo apie aistras. Kokios aistros? Aistrų labai daug yra. Labai daug. Ir baimė, ir puikybė, ir godumas, ir, nu, ir savisauga, kaip austo, tai savisauga labai įvairiai gali pasireikšti. Labai stipriai savisauga pasireiškia, ne. Tas pats godumas gali būti priskirtas prie savisaugos. Ir, ta, aišku, mes viską aistrą pasakom, tai galvojame, kad paleistų vystę, bet ir pyktis aistra yra. Ir nuliūdimas gali būti aistra, ir ten iki desperacijos labai daug aistrų ten tai įvairiausių gali būti. Ir jos mane tampo įvairiais būdais. Nuoskauda kokia nors įsigali širdyje ir panašiai. Tai vėlinai tampa tam tikra aistra. Gali būti žiūrint kokio lygio tą nuoskaudą, gali būti kaip emocinis sužeidimas, gali pasidaryti visiškai mane tampantį aistrą ir taip toliau. Tad su to kūnu labai, labai sunku būti kovoti, tampa kovoti. Ir kokiu būdu galiu kovoti? Pirmas dalykas – nusižeminimas. Šventoji dvasia ką padaro? Pažįstant Dievą, įkvėpė mane tikrajam nusižeminimui. Bet kaip mes kalbam apie nusižeminimą, kaip mes kalbam? Kad galvom, tai kaip reikia atrodyti, kaip turi atrodyti nusižeminęs žmogus? Barstytis galvą pelenais, daužyti krūtinę, ašutinę nežiūrėti ar dar ką nors. Neteisybė iš tikrųjų. Nusižeminimas tai priimti pirmiausia, kad iš tikrųjų Dievas mane myli. Labai sunku patikėkit, patys žinom. Priimti, kad Dievas mane besąlygiškai myli. Suvaidot, aš su to labai dažnai egzortuose, čia aš iš asmeninės patirties tik tai galiu pasakyti, pjauna, netrodo, kas aš toks, kad tas pasimelčiu, nu kas aš toks. Kodėl Dievas turi klausyti? O ką čia nepuikybė? Čia puikybė didžiulė. Tai jeigu Dievas pasakė, prašykite ir gausite, ieškokite rasti, belsite bus atidaryta. Arba parašyta, atleisit nuodėmės ir jums bus atleisti. Tai ko čia tas tu? Bet jinai, kiek įgauna veidų tą puikybę? Iš vienos pusės, atseit nusižeminį, kas aš toks, kad Dievas išklausytų. Bet iš tikrųjų tai užriši Dievą ir burnai rankas ir ką tik tai nori. Nes aš nusprendžiu, per ką Dievas turi veikti.
Įsivaizduoju. Akas toks ar aš nuspręščiau, per ką Dievas turi veikti. Arba kaip turi Dievas veikti. Įsivaizduoju. Ir kitas dalykas, tai jeigu tas nuolankumas, tai jis tikras būtų, ne, tai nu tai ateinu ir prašau, Viešpatie pasigailė. Tad priimti, kad Dievas veikia įvairiais būdais, bet tikrai veikia, tad šventoj dvasiai įkvėjo iš tikrųjų toj kovoti. Pirmas dalykas, nuolankumas yra, nėra kažkoks tai savęs daužimas. Daužimas čia nieko nereiškia, Dievas manęs nedaužo, Dievas myli mane. Tas daužimas ir savęs pjovimas ne iš Dievo. Tikrai autentiškai galiu pasakyti, jis gerų jis rezultatų neduodas, labai blogus rezultatus duoda, nes neurozė įvaro. Paskui vaistus reikia gerti. Tikrai, nes įvaro depresija. Niekam tikęs. Už tai, kai apie tuos atsiskyrius kalbam, čia gal šiek tiek iš šono, ne, bet labai svarbi tema, ten dykumų tėvai ir taip toliau. Ir ta maldelė, Viešpatie Jėzau Kristo pasigailėk manęs nusidėlio. Bet tai nėra pjovimas. Tai yra tiesos pažinimas visai kas kita. Aš žinau savo skurdą, bet tame skurde veikia Dievas. O čia yra atvirumas šventai dvai. Tame skurde Dievo didybė neišmatuojama. Ir šitame skurde Dievas mūsų išklauso. Jisai mūsų myli. Tai su to kūnu štai kovojant pirmiausia prašyti reikia nuolankumo malonės. Duok Dieve tikro to paprasto nuolankumo, kad aš sutinku, kad tu manyje veiki. Aš sutinku, kad tu mane naudoji va tokiai niekam. Aka. 100 kilogramų mane pakelė. Na vis tiek Dievas veikia. Kitas žiūrėk, kad vos paeina, su lasdelė žmogus eina. Gal jo malda, žmogus jeigu tik išdrįstų, ne? Dievas puikiausiais darys tą, ką jis nori padaryti, nes taip žmogus tada nuolankus. Bet kaip sunku būti nuolankiam. Norisi pirmiausia, aš čia stovėsiu gerai, jausiuosi, čia šį bei tą pasakysiu, čia žinai. O tada jau. A iš tikrųjų tai ne. Tai būtent šventoji dvasia pažadina pažinimui ir tai yra kova. Va čia yra kova, tikroji giluminė kova. Jeigu turėsit laiko, tai pasisakykite, reikia tos dykumų tėvus, ir ten, iš tikrųjų, nu, jie pripažįstė, tai daug labai klaidų padarė, eidami to, ne, kaip sakyti, ieškojimų kelių. Nereikia tų klaidų kartoti, labai daug perlenkimų. Kiti galvoja, kad ten daugiau pasninkausiu, tai tą kūną suvaldysiu. Ignacas Lojola tą pačią klaidą darė, ne? Sakysim, tiek nusipasninkavo, kad norėjo nusižudyti. Dėl kai depresija buvo patekę. Mažai kas išryškina tą faktą, ne? Nes paskui jis atsigavo ir štai jėzuitam patarys per daug nepasninkauti. Tiek, kiek reikia atpažinti savo jo galimybių ribas. Taip pat čia labai įdomus dalykai. Tai va, tu sako, kaip tą kovoti su kūnu. Kasdieną kovoti. Tai pirmiausia, prašy Dievę, padėk man pažinti vis labiau ir labiau tave ir savo pašaukimą. Save kaip Dievo žmogų. Save kaip Dievo žmogų. O kaip jau minėjau, mūsų aplinka Lietuvos tikrai nepalankė pažinti save kaip Dievo žmogas. Pažinti save su orumu. Visi su orumu vienas kitą pažintume. Vienas į kitą žiūrėtume su orumu. Įsivaizduok, kaip nuostabu būtų, ką? Rimtai. Žiūrim vienas į kitą ramiai savo. Be jokios kritikos. Nes aš ką pastebėjau, Lietuvė mes labai nepykit, bet mėgstam žiūrėti į kito gyvenimą. Bet ne į savo. Aš nežinau, gal kiti irgi taip daro, bet aš apie Lietuvą. Aš čia to vieną kelionį čia visai nesinėjom su bičiuliais, maldos komandos, eina. Kaip tas galvoji, palauk, baigit, sakau, palauk, pakalbam arba patylim geriausiai. Apie save pačius, bet negraužti save, bet arba pakalbėkime vienas apie kitą kažką tai šviesausio, ne? Bet žinokit, labai sunku, ką nors šviesaus pasakyti. Nu, pabandykime rimtai, o čia susėdė, žinai, nu, net nesugalvočiau, ką pasakyti. Nu, tai kokia situacija esam? Sveda. Tai apie velnius paprasčiau kalbėti, žinai. Rimtai. Štai čia paskutinė vieta, šitas demonas, jisai kur kas gudriau veikia, kai iš mūsų pavogė va tą tikėjimo turinį. Gilų tikėjimo turinį. Kad aš esu šventosios dvasios šventovė. Net suklydęs ten toks ir toks, aš esu. Jėzus nemirė už minę, jis už visą pasaulį, bet asmeniškai už mane. Ir šventąją dvasią, taigi vyskupas uždeda ranką arba per krikštą išlieja, sako, imk šventąją dvasią, ne? Asmeniškai. Sako, ten Romai, Jonai, ten
kokią Renatą ir panašiai, imk šventosios dvasios dovaną asmeniškai. Tai va, kiek mums reikia to tokio gilesnio pažinimo ir viens kitam, apie ką galėtume kalbėtis. Ne? Kaip Dievas mumyse veikia, kokius dalykus padarė, gal kaip viens kitam kokie šaunus, gražus ir panašiai. Ne? Kažką tai tokio sugalvoti reikia, bet visiškai naujo, kas atitiktų švento rašto kalbėjimą, kas atitiktų psalmės, kaip sako, šventas raštas sako, kaip stiprinkite vieni kitus himnais, dvasiniam giesmėm ir taip toliau. A. Nu ir pasaulis, pasaulio ta kova tai tokia, pasaulio kova, nu tai, aš tai manau, kad pagrindinė kova yra su savimi iš tikrųjų, su savimi. Nes pasaulis, aišku, jame pilna, matom, dabar gyvenam pagoniškam, neopagoniškam pasaulyje. Ar gal tos savokos nebus tikslios, kas mes prisikabinčiam, taip, ne taip pasakėjai, kitaip. Bet mintis tokia tikrai, pasaulis nebėra krikščioniškas, mes negalime įsivaizduoti, kad visi čia krikščioni. Krikščionys yra ir palankus Jėzui. Ir nereikia tokios pretenzijos turėti. Tik tai aš manyčiau, kad reikia užimti atitinkamą poziciją, ką aš sugersiu iš to pasaulio. O kad ką man sugerti, tai vėlgi reikia pažinimų dovanos, reikia šventosios dvasios skyrimų. Čia jau reikia prašyti Dievę, apsaugok mano akys, o ne patekės, apsaugok ausys. Nes patys žinot, atsisėti prie interneto skaityti žinių, aš tai televizorių išmečiau, bet... Tai, bet visiškai nereikalingas daiktas. Bet dabar galvoju, kad ir prie interneto specialiai nakartą paėm galvoju, kiek aš laiko skaitysiu Delfi, nežinias. Pusantros valandos. Paskui galvoju, o ką aš ten sužinojau? Jeigu pasakytum, kad meldėjaisi pusantros valandos, o. Ar labai čia iš mūsų susirinkusių kas nors galėtų pakelt ranką ir pasakyti, meldžiausi ištisą pusantros valandos? Nu, vienas kitas, ne, aš tikiu, kad yra, bet tikrai nedidžioji dalis, ne? Nedidžioji. O prie interneto pusantros valandos. Ir dar daugiau. Aišku, aš nesakau, kad nereikia, gyvenimas nėra, kad jeigu melsias, ne, čia netinka, bet tai toks, visko reikia, ne, bet ką noriu, kad surasti tą tokį, ko man tikrai reikia. Čia mes per vieną dieną nepadarysime, bet su savo turėti tvarką dienotvarkę. Ir ko man kaip Dievo žmogui, kaip krikščioniai, bažnyčios nariai, ko man reikia. Nes, matot, vėl grįžtų dar kartą kartu ir daug kartų galima galvoti, aš esu misijai. Ne, čia kaip kareivis misijai. Kaip, nesvarbu, jūrininkas, kareivis. Aš esu misijai. Mes šito, jeigu tik pamiršti, tai tada atsipalaiduoja. Bet aš esu misijai. Ir man būnant šitoje misijai, kokie pagrindiniai turėtų būti mano veikimo būdai. Dabar mama, motina, kuri pagimdė kūdikį, jinai yra misijai ir jai labai, labai daug kas išsisprendžia savaime, ne? Vaiką reikia maitinti, reikia ten tos pampersus keisti, reikia laiko tepti, tai yra tas susidėsto pasaulis viskas. Jis labai daug dalykų atpuola, bet lieka tie, kur yra pagrindiniai, kaip motina atliekančiai savo pareigas. Tad čia galėtų būti geras pavyzdys. Kaip ir mes irgi esame visi misijoje, tam tikroje misijoje. Ir ta misija netruks, kažin kiek mes gyvensim kažkiek tai metų, kažkiek tai, kas mirs 50, kas 60, kas ten 80, taip toliau. Esam stebuklingoje misijoje iš tikrųjų, nes kas yra žmogus, žmogus yra didžiulė paslaptis. Didžiulė paslaptis. Neatsakoma paslaptis iš tikrųjų, tik tai Dievas atsako. Išprotėt gali galvodamas apie žmogaus buvimą. Tai štai mes esame misijoje ir tada tam žiūrėti pasaulį, kad aš tai misijoje būdamas, kažką tai turiu pasirinkti, kaip man tą misiją realizuoti. Turiu pasirinkti, ir šventas raštas labai gerai sako. Gali pasilinksmi, viskam savo laikas, bet mokėti tą laiką susirinkti. Labai įdomi, man su alkoholikais labai gerai šnekėti šventą raštą turinį. Dabar dėl ko? Čia parašyta labai įdomi. Gali, sako, išgerti, išgerk. Aš iš šono toks diskursas, bet tiem, kuris gali, kuris neužsikabina ir laiku sustoja. Nes įvaizduot, kokia išmintis šventam rašėje. Tai mums šitoj misijoje už tai reikia pažiūrėti, ką aš galiu ir ko aš negaliu, ko man reikia ir ko man nereikia. Tas kovas su pasauliu yra tokia. Nes jeigu mes sakysim, viskas blogai, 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 ir atpažinti kitą vertus, nes kad
Piktojo veikimas tai tikrai yra, žiūrėkit, visokių sektų prie viso gyvenimo mokyklų, ko tik tai nėra, dieve, dieve, dieve. Ir visi išminties moko ir būsi geresnis, gražesnis, protingesnis ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Ten yra visokius ten simbolių kalbų, visokių satanizmų, ko tik tavo jie čia. Jau vien dokumento Vatikanas, kur parašė gyvo vandens nešies, paprastai nerašo Vatikanas tokių ilgų dokumentų, nes vien perspėjimo. 40 puslapį tas dokumentas. Tai įsivaizduot, kas pasaulį dėl, nes štai, sako, kiekvienas žodis, už kiekvieną žodžio stovi jau pasaulio patirtis, ten nueidžia ir panašiai, panašiai. Tai, tai va tiek, štai su to pasaulio, pirmiausia, reiktų galvoti, kad, nu, pažinti geriau savo tokį, savo pašaukimą ir nebijoti, žinai, suklysim, vėl pasitaisai, katekizmą ėmė, pasitarė, dėl tos atsinaujinimo dienas yra, nebus taip, kad mes čia kaip traukinys ant bėgių, susirasi teisingą kelią ir niekada nebesuklysi. Na, taip nebus. Štai vėlgi šventoji dvasė. Iš kur reiktų burtis tas maldas, visokas maldų grupės, ne? Turėti bičiulių, su kuriais galima būtų kalbėtis. Neplepėti, kas ten ką padarė, bet tas labai būtų svarbu. Aš manau, kad ir tą galim padaryti, atsirčių su mums daug žmonių yra. Jeigu po du, po tris burtume mes visi ir pasišnekėtume apie dvasinius dalykus, apie išgyvenimus, apie savo patirtis, apie savo rūpesčius. Matytume, kas darytųsi, iš tikrųjų, tai labai svarbu, tai įmanoma padaryti. O mes tai nu, tikrai normaliai darom, sueini, pagalvoji, pasišneki 2, 3, 4, 5, 6 žmonės ir puikiausiai, iki savaitėj, kaip to atrodo tas, nu, ir be jokio baimė būti sukritikuoti. O kas, kad pasakysiu ne taip, tik tas pataisys, kuris daugiau žino, tai čia žinai. Tai čia būtų kova su pasauliu, o su velniu, tai kova, nu, tai ką su velniu. A, palauksiu, spėsim tu klausimą. O su piktaja dvasia, tai kova nežinau, aš tai manau patiko gero tokia primityviausia, nu kaip jis, jeigu tiesioginė, tiesmukai, jeigu tiesmukai kalbėti. Kokia kova? Nedaryti nuodėmę pirmą dieną. Sliau, Dievą tikėti, ne? Pirmiausia, Dievą tikėti. Meltis, eit sakramentų, kaip katekizme, žinai. Ir nuodėmę daryti sunkių. Viskas. Lengvų nuodėmių neišvengsi, bažnyčios mokymas aiškiai sako. Sunkių nuodėmių gali ir privalai išvengti, lengvų neišvengsi, bet su jom reikia kovoti. Na viskas tai yra. Tokiai gal sielos ramybė. O tas labai gudrutis apgauna mus. Labai gerai apgauna. Ne tai pasakė, ne tai padarėjai, grauškis ir taip toliau, taip toliau. Tai labiausiai veikia per tos psichologinius, antropologinius dalykus. Arba per nuodėmes, per sunkias nuodėmes veikia, per tas visokias ten, nu, aišku, dabar tie spiritizmai, čia, bet čia nesikartosiu visą tą, manau, kad čia labai puikiausiai žinote. Ten visokios ten, kaip sakiau, visokios mokyklos, ar privysia visokiausių ten, arba energetikos, bioenergetikos, nu, ir taip toliau sveikatinimais visokie, kurie nuveda į šoną visą laiką. Tai va, taip, kad tiesiog išlaikyti tokį, nu, tiesų kelią, blaivų kelią, pasvarstant, ko tikrai reikia mano kūnui, nepasidaryti lengvatikio, ne, nes dabar mes nesam, čia minėjot, labai manipuliuojami. Ką tik nori, aš jums galiu teikti, ne, vieną dieną rašot kavą, kaip pavyzdys, vieną dieną rašot kavą gerti gerai, kitą dieną gerti, kad kava blogai, kitą dieną vėl, kad gerai ir kad blogai. Tai dabar žinot, gerai tą kavą gerti, ar negerai. Čia gali ką nori prirašyti, žinai, tai čia, nu štai, iš tikrųjų, kitas tik žiūrėkit, tokie žurnalai, ypač ten moterims pasiimė, kažkada taip pateko rankas kažkoks gražus popierius blizga, atrodo, jau ten turinys turėtų būti, nu turinys nulinis yra. Nu tai tas piktosios dvasios veikimas toks, kad mes nepasiduotume lengvą tikystę visokiem dalykam. Ir pirma kova, tai yra iš tikrųjų pirmas kova su nuodėme. Jo sunkiai, kaip Ignaco Lojolos, nes kalbėjimas labai geras yra. Pirmas etapas tokių tobulumo kelių. Sunkiai nuodėmiai ne, kategoriškai ne. Antras etapas yra, kad nepritarsiu jokiai lengvai nuodėmiai. Trečias etapas sieksiu vienybės su viešpačiu Jėzumi Kristui. Tiesiog sieksiu, prašysiu, norėsiu, ne, norėsiu vienybės. Nes jeigu mes galvom, kad tai paimsim ir pajausim vienybę su viešpačiu Jėzumi Kristui, dabar kiek čia mūsų susirinkę, kuris čia iš mūsų jaučia vienybę su Jėzumi. Nu, nereikia taip šnekėti, nesusirksim. Duos Dievas malonę pajusti vienybę, tai duos. Išgyvenimą tam tikrą, ne. O šiaip tai jis neateina taip lengvai ir neišgyvenime esmė. Išgyvenimas
nėra pagrindinis tikėjimo dalykas. Pagrindinis dalykas – mano nuolankumas Dievui ir noras čia ir dabar ir šitą kiek dienų gyvensiu, išpažinti Jėzų Kristų kūnę atėjusi ir laikytis Dievo įsakymą. Tikėti prisikėlimu. Viskas. Reikia viską labai paprastai sustatyti savo vietas. Tai kova su piktąja dvasia, tai tokia, sakyčiau, su velniu, tai nei ten jo sureikšminti reikia, nei ten jo bijoti reikia, tik reikia nedaryti blogų dalykų, tai va, nedaryti niekšybių, nuodėmių ir būsim saugus dėl to. O jeigu Dievas ir leis kokį išbandymą, ten suspaudimą, nu, tai leisti, ką dabar padarysi, tai žinai, Dievo valia visur yra. Bet ir taip tų kryželių ištenka, žinai, gyvenimo kelionį. Tai va, žiūri, jau valanda praėjo. Tai va, tai gal dabar tokia rezumuota, ne viską rezumė padarykim. Tai šitoj kovoj, nu, pirmiausia, sakyčiau, vis dėlto svarbiausia save, priimti save kaip tikrai vertingą žmogų, turinti misiją ir tikrai pažengtą šventąją dvasę. Apie charizmas va net nepaliečiau, ne, charizmas yra tikras dalykas bažnyčiai, tikras dalykas, bet jos ima veikti tada, arba tikrai pasireiškia tada, kai pirmiausia aš atrandu save kaip Dievo žmogų pažengtą šventąją dvasę. Tai nėra tikslas, bet yra bažnyčios buvimo tiesiog nu, pasireiškimas, bet tai nėra pagrindinis dalykas, ne, bet jos tikrai yra, jos reikalingos bažnyčiai. Bet tai pirmoji vietai suprasti, priimti, tiesiog priimti, pripažinti, kad aš esu šventosios dvasios šventovė. Tai čia yra tas svarbiausias dalykas, kad šventoji dvasia būtent reiškiasi savo bažnyčiai, tikrai reiškiasi. Ir reiškiasi sakramentiniu būdu, o paskui reiškiasi ir charizminiu būdu, taip kaip nori. Bet kai žmonės jau jie ima norėti tą Dievą realizuoti savo gyvenimą, nenorėti realizuoti Dievo buvimą, bažnytinį tą buvimą. Tai ačiū už dėmesį tada.